parką yra vat toks va viešbutis dydžio. Ir akvaparkas va čia. Hidroparkas. Keliaujam į Alkudijos hidroparką. Tai va, atvykus tu sužinai, kad 26 eurai suaugusiam, 18 eurų vaikui ir žmogui, kuriam virš 60 metų, ir papildomai kainuoja 5 eurai spintelę pasidėti ir 5 eurai kainuoja pasidėti gultai, jei nori. Bilietai pakažu. Matėt, patikrina, ar neturi maisto. Tai yra dar vienas momentas, su savo maistu čia neįleidžia, nes jūs turite pirkti maistą čia. Zmija, mam! Zmija! Va taip atrodo Alkūrijos akvaparkas. Čia taip vidu. Einam gal pradžiai nuo žemesnio? Šitas labai geras. Viskas, važiuojam! Mama! Gerokai taip! Geras! Geras! Aš noriu ant kitų dabar! Davai, varom dar! Varom! Ant šitų visai nebaisi, visai, va šitai labai faini. Lipam, žiūrėk, kaip aukštai lipam. Tu gal neik, mačiute? Nežinau. O, žiūrėkis, kaip čia aukštai, ejau. Aš čia. Tu ten. Va, ten, einam ten eilė. Pačiam gale eilė. O, geras, ant šito tai aš nenorėčiau, ant šito. Ant šito oranžinio. Nes čia pirmyn atgal, pirmyn atgal. O mes dabar bandysim ant šito geltono ir mėlyno. Žiūrėkit, koks aukštis. Matai, jie labai užsisukia, tai nėra taip irgi baisu. Jo, jeigu atsisėdus važiuosiu, tai nėra. Kaip tau? Geras. Geras, gerai, kad čia tėva, ne? Jo, geras! Va, toks vaizdas iš parko. Pažiūrėkim į šitą, kaip plauks. Aukštyn. Žemyn. Net rankos drema, kol filmuoju. Okay. Kas, laimingas? O kuris akvaparkas painesnis čia ar Turkijoje? Čia? Kodėl? Ten daugiau. Va, čia daugiau. Ir dar taip gražiai viskas matosi. Jo, vaizdelis, tai čia kūl. Nelauksim tik vieną kartą nuvažiuoti, nes reikia... Greitį mito! Eiliai laukiam 15 minučių, kad nusileisti. Greitį mitas! O, pavyzdžiui, tuose kituose, va štai čia, va šitam va lauki... Laukit 2 minutės arba vieną ir leidės iš karto. Patiko, nere. Laukas, tuoj matytai išlauk. Papa, bandu. Papa, pasveikiai dėl. Tėtis bando tada. Einam ant to didelį. Varam ant didelį. Dabar mes varam ant šitų kanlelių. Aš čiūsinėjau kaip išprotėjęs, man tai patinka, negaliu. Rokai, čiuos! Wow! Gerai, to ne. Einam žiūrėti į kitą dar.
Va, kaip čiuožia vaikai. Tėtis gaudo. Ne, jis tam šorokai yra. O, žiūrėkit, čia yra lauko baras. Čia vaikų baseinas. Mažiem leliukam. Eik, tu su ta gyvate per daug baisu. Nes ten viskas juoda, nieks nesimato, kada tu išlėksi. Ir tada reikia įkvėpti. Bet iš kur vaikai paima tuos ratus? Ai, va, ratai apačioj. Eik, ratą pasiim. Tai čia geras vaikam yra. Palauk. Būt painiau. A, šitie man per mažiukai tau. Žiūrėk, tu per daug didelis ant tokių čiuožinėt. Va, tau šičia bus fainiai per tą žalę, bet aš eisiu į apačią filmuoti. Einu. Ai, aplankė mane, šaltas vanduo. O, va, čia vandenukai laistosi. Ai, čia challenge'as praeiti per šitą su vandenį, matot? Čia jaučiu šiltas, šaltas vanduo. Ši čia realiai net trimečiai gali leisti ant tiek saugų vaikam. Nežinau, labai fainiai vietytė. Mes su Roku jau iš ten maudome. Užstrigo! Užstrigo Rokas! Thank you very much! Einam. Pasimk tą mėlyną, va ši čia nučiuošk su mėlynu. Bus fainiai. Mėlyną, pasimk šitą mėlyną. Ir varyk į viršų. Atsigulk! Geras? Dar nori kartelį? Jo, ir po to eisi man didelio. Nu, jau ant tų didelių varysim. Ant kitų? Ne, ant tų, kur plaukiojo. Imk šitą, laikį kamerą. Per žiedus. O šitą. Va, per šitą žiedus reikia paėti. Įdė. Dabar per kitą reikia. Dar noriu parodyti, kad čia yra vieta, kur gamina maistą. Čia yra pavyzdys. Ir kainos 4,50 sumuštinis kainuoja. Va, kepa mėsytė. Ir žiūrėkit tokios kainos. Hotdogai 5 eurai. Picos kainos. Vienas šaukštelis 2,30, 2 šaukšteliai 3,40, 3,450. Čia ledai? Ai, va, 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 va. Va kainos, jo. 7,50, 9,95 pats brangiausias. Dabar jūs žinot šito parko kainas. Va šitas aukščiausias vadinasi kamikadze. Nu, ant jo mes kažkaip taip dar nedrįsom. Čia fainas baras. O geras, įjungė bangas, einam pasimaudyti.
Va, matau, pagal roko šlepetės, kad tai tikrai čia yra. Va, šitie žmonės toj sušvilps ir jums bangas. Liko viena minutė iki bangų jungimo. Žiūrėk, dabar įjungtų. O, prasideda bangos. Jūra banguoja, banguoja, stop. Mažytės bangikės, čia jums net Klaipėdos jūra, kur pavaro bangelė. Čia toks taip pukšt ir bangelė, pukšt ir bangelė. Nu, Rokas pasiruošęs. Nu, kaip trūta. Aš jau paėdu, čia reikia nors. Ką valgai? Abu. Can we get one margarita pizza? Yes. Nu, tai tau dar išsipjausto. Okay. Nu, okay. Sakyk ačiū. Thank you. Nu, kaip? Beje, čia dar žinot, kas užrašyta, kad antrą dieną, jeigu tu eimi antrą dieną, tai 55% nuolaidos. Ir vat mes išbuvom 2,5 valandas ir šiaip jau kaip ir namo norisi. Kaip jau viską padarėm, pavargom, pailsėjom, nice. Tai štai, Roko nuotykiai iš akvaparko, Ispanijai, iš Palmos de Mallorcos. Iš Alkudijos, iš Alkudijos. Taip, tad spauskit like, nepamirškit mūsų ir mes jums parodysim dar daug, daug įdomių dalykų.